Man labai nesisekė matematika. Tada mama nusprendė, kad kažko reikia mane vesti į papildomą būrelį matematikos. Tai dabar man sekė, kas žymiai geriau. Mama pasiūlė. Nu, nes man matematika mokykloje labai blogai sekėsi. Man labai patinka matematika. Aš mėgau matematiką, tik tai man ji nesisekė. Bet kai čia atėjau, geriau pradėjo sektis. Apibendrinus, žymiai palengvina visą gyvenimą matematikos. Ir man patinka čia būti todėl, kad mes visada varžomėse. Padeda kartais matematikai geriau sekasi skaičiuoti. Taip rekomenduočiau, nes labai geras būrelis. Gali daug ko išmokti ir draugus susirasti. Manau, kad geriau skaičiuot, kad gyvenime lengviau būtų. Jeigu ten kažką dirbčiau, reikėtų greit suskaičiuoti, pavyzdžiui. Nu, tai greit ir suskaičiuočiau. Tiem, kuriem nelabai sekasi matematika. Pakviesiu žiūrėčiau savo draugus į menarą, nes jie geriau išmoks aktų matematikos. Jeigu tikrai matematika nesiseka arba bendrai kažkur nesiseka, labai padės ir reakcija, ir atmintime. Jeigu draugas čia ateitų, tai tikrai būčiau ir laimingas, ir jam padėčiau išmokti. Pirmais metais dar atrodo sunku, jeigu parodyti ten jau kaip skaičiuoja iškart. O šiaip po to, jau pažiūrėjau 3 metus palankai, tai atrodo viskas lengva. Ir bendrai, jeigu sakyčiau, tai taip, labai rekomenduočiau.